Sveiki visi. What the hell? Na, žodžiu, mes lošime Happy Wheels ir šiandien laikas Enter the Wheel. Kurėjas Hashman 101 Able. Biškį netai perskaičiu, bet nieko. Oh my god, kai čia geras. Super Mario, a.k.a. best game ever. Oh, Jesus Maria! Oh, ne, negaliu išvažyti. Kling. Nereikėjo. Užsigavau į teliką. High five. Gerai. Einam į Neon Free Fall. Kurės CZ Fryer. If you can without injuries, save replay. Enjoy your free fall. Segway guy. Easy. Ir aš jau nuslau. Pumpkins! Ne. Aha. Jeigu ką... ne. Jeigu ką galiu jums pasakyti, žiūrovai, kad aš... Ne, mano priešai yra šitie. Kaipgi. Nu, pumpkinai. Tai yra moliūgai. Ir dabar rodo, aišku, šitos... auksinius vagonus, bet aš jų nežiūriu kažkodėl. Jetpack visi spikes. The real thing 76. Biškiai angliškai perskaičiau. Opa! Opa! Pirmo bandymo. Oi. Machete throw. Mačete? Čia tipo. Biškį neperskaičiau. Pavadinimą bet nieko. Opa. Kill them all. Ok. Done. So easy. Mentos plus cola. Opa. Cola. Tu namas. Kai. Dar. Čia tai geras buvo. HV, not shooting down. Kurėjas Snoopy Jordan. Enjoy. What? Nieko jie neišsijungia. Sako, kad išsijungia, bet iš tikrųjų ne. Nes sakė, kad įsijungs, va, 31 kovo, bet jau dabar balandžio 1. Tai ką žinau, kaip čia padaryt. Reiktų kakot, kodėl taip... No! Reiktų kakot. Opa. Hopa! Plim. Va. O. Ho. Kling. No good. Kto savo atgal. Yo. More impressive. Woo. Quite impressive. Ooh, good. What? Good. Impressive, o paskui good. Great, but if you struggle, no pro. What? Žodžiu. Happy glass break. You're responsible dad. Good luck. Tėtų, kur mes varom? Mes varom į parduotuvę. Nusipirksim cigarečių. O tėtų, kas tas cigarečios? Tau geriau nežinot. Nes tu dar per jaunas. Bet vis tiek duosiu pabandyt. Gal jis norėsi. Bet tėtuk, mano mokytas sakė, kad negalima man rūkyt.
Da, paklausyk savo mokytojus. Ji tau ne mama, ar tėtis. Iš tikrųjų, tai jo, mama. Ką? Aš nevedęs tos mokytojos. O tai ir vedęs. Nevedęs. Vedęs, nevedęs. Vedęs, nevedęs. Aš mušu tavį. A, tu pažiūrėk, ką man padarėjai. Tu manį nužudėjai. Harlem Shake. Stripler. Hold space. Op. Nu gal ir šiandienai jau tiek ir užteks, nes jau kaip ir biškiu pavanom. Nu, ne, padarom dar, žinot kurį padarom. Nors ne, užbaigim. Davai visiems, susitiksime kitoj daly.